2019 metais S&P 500 indeksas pakilo 28,88%, 2021 metais jisai šovė į viršų dar 26,89%, bet 2022 metais jisai prarado 19,44%. Šie kalneliai nėra tik skaičiai, tai yra trilijonai dolerių ir tai atskleidžia vieną esminį dalyką: rinka yra emocionali, nepastovi ir dažnai tiesiog klysta. Ir ką mes darysime šiandien, tai žiūrėsime, kaip ieškoti kompanijų, kurių akcijų kainos nukrito į 2019 metų arba 2022 metų lygį, bet kurių verslai per tą laiką tapo žymiai stipresni. Su šiuo QR kodu galite sekti mano 20 su viršum procentų mokančius dividendinius portfelius ir kaip padėka už dalinimąsi, te prašau, kad spusteltumėte like mygtuką, tai prisidedant prie šio kanalo augimo. Taip, ačiū Jums. Kodėl rinka iš vis būna, kad klysta ir baudžia potencialą turinčias kompanijas? Pažiūrėkime į tai. Tai yra augimo akcijos, tai growth stocks. Tai tokios kompanijos, kurios, kaip tikimasi, augs greičiau nei visas rinkos vidurkis. Dažniausiai tai technologijų, biotechnologijų įmonės, kurias visą savo pelną reinvestuoja atgal į plėtrą. 2020 ir 2021 metais investuotojai jas tiesiog dievino, mylėjo ir panašiai ir mokėjo absurdiškas kainas už jų ateities pažadus. Tačiau 2022 metais pasaulio centriniams bankams pradėjus kelti palūkanų normas, viskas apsivertė. Investuotojai paniškai puolė pardavinėti. Geros kompanijos buvo išparduotos kartu su blogomis. O kodėl visi to išsigando palūkanų kilimo? Nes growth akcijos labai stipriai pasitikė pigiais pinigais, o tuo metu dar bankinės skolinimo normos buvo pigios. Kaip atsirinkti tikrą augimo perlą nuo spekuliacinės šiukšlės? Jums nereikia krištolinio rutulio, jums reikia kelių paprastų finansinių rodiklių ir pirmasis yra pats akivaizdžiausias. Tai pajamų augimas. Augimo kompanijos turi auginti pajamas. Tai yra aiški taisyklė. Ieškokite įmonių, kurių metinis pajamų augimas per pastaruosius 3-5 metus yra stabilus ir siekia bent 15-20%. Bet atsargiai neapsigaukite su vienkartiniais šuoliais. Štai, pavyzdžiui, Fuel Cell Energy FCEL tikeris vienais metais parodė plus 78,8% pajamų augimą, bet per 2 metų vidurkį jų pajamos krito 4,3%. Tai raudona vėliavėlė. Tai stabilus nuobodus 10,9% augimas, kaip waste management atveju yra žymiai geriau. Antras žingsnis – pelnas. Pajamos yra puiku, bet galiausiai verslas turi uždirbti pelną, nes pajamos nėra lygų pelnas. Čia mes žiūrim į EPS vidurkį, tai pelną tenkantį vienai akcijai. Augimo investuotojai nori matyti bent 20% metinį EPS augimą, bet čia slypi spąstai, kuriuos pakliuvo dauguma pradedančių. Jie pamato aukštą PE, tai kainos ir pelno santykiai, ir išsigąsta. Akcija per brangi. Bet augimo akcijoms aukštas PE yra tiesiog normalu. Raktas yra ne pats PE, o santykis su augimu. Ir tam yra slaptas rodiklis, kurį išpopuliarino legendinis investuotojas Peter Lynch. Tai PEG, price padalinta iš earnings to growth santykis. Formulė gan paprasta. Paimate PE ir padalinate iš metinio EPS augimo procento. Tai jeigu PE yra 30, o EPS augimas 50%, jūsų PEG yra 0,6. Jeigu PE yra 60, o augimas tik 30, jūsų PEG yra 2. Taisyklė PEG mažiau nei 1 rodo, kad akcija gali būti nepakankamai įvertinta, o PEG virš 2 rodo, kad ji jau gali būti per brangi. Galiausiai turime įvertinti riziką, tam padės dar 2 rodikliai. Pirmas, P padalinta iš ST kainos ir pardavimų santykis. Jis ypač naudingas, kai kompanija dar nedirba pelningai, kai EPS yra neigiamas. Bendras S&P 500 PS vidurkis yra apie 2,84, bet technologijų sektorioje jis gali būti žymiai didesnis. Geriausia taisyklė pradedančiajam, tai lyginkite dabartinį kompanijos PS santykį su jos pačios 5 metų istoriniu vidurkiu. Jeigu dabar jis yra žymiai mažesnis, tai geras ženklas. Antras, tai yra DE, tai skolos ir nuosavybės santykis. Kiek kompanijai yra prasiskolinusi. Augimo įmonės dažnai naudoja skolą plėtrai, tai yra normalu, todėl DE iki 1,5 ar net 2 yra priimtina, bet jeigu matote DE virš 3, tai jau signalas, kad rizika yra labai aukšta. Ir ties čia teorijos užteks, žiūrim pavyzdžius. Ne investavimo rekomendacijas, o pavyzdžiai atitinkanti šiuos minėtus rodiklius. Kandidatas numeris 1 tai Fiserv.
Fiserv, turbūt taip. 2022 metų viduryje per patį akcijų išpardavimą kompanijos akcijos kaina siekia $105. Šiandien 2025 pabaigoje jos kaina nukrito iki maždaug $64. Tai 39% mažiau. Dabar pažiūrėkime į verslą. 2022 metais kompanijos pelnas po mokesčių buvo $2,36 milijardo. 2024 3,86 milijardo. Tai rodo 63% pelno augimą. Akcijos kaina nukrito, nors kompanija tapo stipriai pelningesnė. Tai rinka baudžia kompaniją už neseniai paskelbtą prastesnę 2025 metų prognozę, bet ignoruoja faktą, kad tai beveik 64% pelningesnis verslas nei tada, kai kainavo žymiai brangiau. Kandidatas numeris 2 tai Block Inc., anksčiau žinomas kaip Square. 2022 metų viduryje per patį išpardavimą šios kompanijos akcijas svyravo tarp $60 ir $130. Šiandien jos kaina yra tame pačiame diapazone apie $74. Atrodo, kad per tuos metus niekas nepasikeitė, bet tai yra netiesa. 2022 metais Block pajamos buvo $17,5 milijardo, 2024 $24,1 milijardo, bet čia yra svarbiausias skaičius. 2022 metais Block EPS buvo -$93. Jie dirbo nuostolingai, o 2024 metais jų EPS buvo teigiamas $4,56. Kompanija perėjo iš didžiulio nuostolio į solidų pelną, bet akcijos kaina to visiškai neatspindi. Tai klasikinis pavyzdys, kai rinka vis dar gyvena praeitimi. Kandidatas numeris 3 ir jisai yra kontroversiškas. Tai Alibaba, trumpinys. Baba 2019 metais kompanijos akcijos vidutinė kaina buvo apie $170, šiandien 2025 yra beveik identiška apie $167. Kaina ta pati, o verslas 19 metais pajamos siekia $56,1 milijardo, 2024 $130,3 milijardo. Tai 132% augimas, pelnas vienai akcijai per tą patį laikotarpį išaugo 71%. Kodėl kaina nejuda? Nes rinka yra paralyžiuota baimės dėl Kinijos geopolitinės rizikos. Investuotojai taip bijo Kinijos vyriausybės, kad ignoruoja dvigubai išaugusi verslą, dominuojantį savo rinkoje ir turinti milžinišką dirbtinio intelekto potencialą. Bet visa tai žinoma nublanksta prieš riziką, kad o jeigu ta kompanija nacionalizuos. Kas būtų tada, net neįsivaizduoju, čia reiktų pasigilinti, bet aš manau, tai sukeltų daug streso už žmonėm, kurie ten investuoja pinigų. Jeigu dar nesate investavę į akcijas, štai kaip tai atrodo. Pirma, susikūrėte brokerio paskyrą, pavyzdžiui, Freedom24, dabar galioja akcija, su kuria dar galite gauti iki 20 akcijų dovanų, tai brokeris yra licenzijuotas, perkamas akcijos priklausys jums ir bus paveldimos, tai užsiregistravus ir įsirašius programėlėje, prisijungiate ir viršui paieškoje rašote norimos pirkti investicijos pavadinimą, ar tai ETF, ar tai akcija, rašom pavadinimą, taip, Block Incorporated, Block Inc., mums ją surado, pažymim, matom paskutinę žinomą kainą, kai JAV birža buvo atidaryta, buvo $65,25, spaudžiam priekybą, nurodom, už kokią kainą norim pirkti, kadangi birža dabar yra uždaryta, reikia nurodyti, kai birža yra atidaryta, galima pirkti tiesiog už rinkos kainą, nurodom, kiek akcijų norim pirkti, tai 65, 3 akcijos, tai bus nepilni 200, tai norim pirkti 3 akcijas, spaudžiu pateikti pirkimo nurodymą ir va, matau, kad suinvestuosiu viso nepilnus $200, $195,75 už 3 akcijas, braukiu sliderį į viršų ir viskas, kai birža atsidarys, šitas nurodymas taps aktyvus ir šitas pirkimas kainavo 2 eurus, fiksuotą mokestį ir 2 centų už kiekvieną perkamą akciją, tokie yra Freedom24 mokesčiai, kurie yra vienu mažiausių Europoje. Su šiuo video gidu susikursite paskyrą per 5-8 minutės ir specialius kodus gauti iki 20 akcijų dovanų rasite video aprašyme. Tik nenustebkite, registruojantis reikės atsakyti kelis klausimus ir patvirtinti savo tapatybę dėl terorizmo finansavimo ir pinigų plovimo prevencijos sumetimais, kadangi brokeris yra licenzijuotas. Taigi, investavimas nėra akcijų kainų spėliojimas, tai net nėra bandymas nuspėti ateitį. Tai yra atotrukio tarp realybės ir rinkos baimės ieškojimas. Šios 3 kompanijos rodo, kad rinka gali ilgai klysti ignoruodama fundamentalius rodiklius, bet galiausiai pelnas ir pajamos visą laimi. Sėkmingų investuotojų reikalas rasti juos anksčiau, nei tai padarys dauguma investuotojų. Tai nepamirškite gauti iki 10 akcijų dovanų iš Freedom24. Su šiuo video gidu užsiregistruosite per 5 minutės. Klausimus rašykite komentaruose. Sėkmingų investavimų ir pasimatome kitame video.